Labas, čia Motoring.met, čia yra mano MR-as ir pagaliau aš prisiverčiau papasakoti apie savo mašiną. 2001 metai, trečios kartos MR-as, iš tikrųjų nebe pirmas modelis jau toks, kurį aš turiu, nes kokiais 15 metais tikriausiai mano pirmas Instagramo postas yra su juodos spalvos lygiai tokiu pačiu MR-u. Na, pagalvojau, reikia kažko kitokio ir galvojau, rinkausi ar pirkti Miatą, ar pirkti MR-ą. Pasibandžiau abi mašinas maždaug per valandos laiką ir visiškai nusprendžiau, kad MR-as yra kažkuo tiesiog įdomesnė platforma. Viskas iš tikrųjų čia yra labai paprasta, maždaug 1000 kg, variklis yra per vidurį, 1.8, 1ZZ standartinis motoras. Nieko gero, bet iš tikrųjų tiek pat nieko gero, kiek ir kokio, nežinau, NB Miata. Yra labai, pagal specifikacijas labai panašus automobiliai, nes abudu sveria panašiai ir abudu turi panašų galios ir svorio santykį. Nežinau, nuo ko pradėti, gal pradėti nuo... Tai aišku, einam nuo variklio. Iš tikrųjų, norint atidaryti variklio gaubtą, neužtenka man patraukti tos rankinėlės, kurie yra visai prie sėdynės, nes ten, Toyotinė inžinerija ne visur veikia. Aš turiu išsivedęs trosą ir iš tikrųjų traukdamas už šarvo atidarau savo bagažinę. Štai šita rankenėlė, jinai prie nieko neprijungta, trosas taip sunkiai standartinis vaikšto, kad traukiant trosą tiesiog paprasčiausiai rankenėlė lenkiasi. Na, žodžiu, čia yra durna, tikrai durna sistema ir ne pas vieną šita problema yra. Tai einant link Engine Bay-jaus iškart galiu pasakyti, kad aš šitą mašiną pirkau su užkalusiu motoru ir vienas variantas buvo, pigiai, kaip įmanoma pigiau ją pasileisti ir perparduoti. Kitas variantas buvo statyti 2ZZ swapą, kas visai netrukus ir įvyko. Čia yra pastatytas 2ZZ iš Toyota Corolla T-Sport, iš Anglijos rinkai skirto modelio 2005 metų. Tenais turi būti Yamaha užrašas, gal truputuką ir matosi. Tai va, čia yra 2ZZ motoras, standartai jis turėtų turėti 101 kW, 192 arklius. Iš tikrųjų, man buvo ten toks vienas netikėtas rebuildas šito motoro, tai aš gal labai nesiplėsiu, tiesiog dabar konkrečiai apie modifikacijas. Tai motoras yra, apačia yra standartinė, viršus yra beveik standartinis, yra portinta galva, kadangi reikėjo vieną kartą galvą nuiminėti, tai pagalvojau, kad, pasitaikius tokiai progai reikėtų pasidaryti ir nesunku kažkokį portą. Toliau turime Harley Davidsono bateriją. Aišku, kaipgi akumuliatoriaus laikiklis be medžio. Visur turi būti, visą laiką turi būti medis. Toliau turime trumpą oro paėmimo sistemą. Iš tikrųjų, sunku padaryti gerai oro paėmimą MR, nes nėra čia tos vietos tiek daug. Aš netgi šitą akumuliatorių turėjau dėti tam, kad štai čia galėčiau tiesiog prieiti prie to filtro ir taip toliau. Kadangi tokia trumpa oro paėmimo sistema, tai čia yra oro srauto matuoklė, tenais jau yra sklendė, čia tikrai nedaug, čia koks vienas sprindis viso labo, tai čia reikėjo pastatyti tokį intake vanes, toks tinklelis ar skirstytuvas srauto, kaip čia paaiškinti net nežinau, bet mačiau, kad Mishimoto panašius sprendimus daro savo aftermarket komplektuose, tai draugas suprojektavo tinklelį, atspausdino su 3D printeriu ir žinokit visai veikia. Išmetimas. Pilnas išmetimas sudėtas nuo pradžios iki pabaigos. Čia yra 4.1 kolektorius. Ignas taip pat suprojektavo išmetimą su SolidWorks'ais ir labai kruopščiai gražiai suvirino. Mašina tikrai gerai dirba su šituo duslintuvu. Aišku, jis yra tikrai triukšmingas, nes čia yra tik tais vienas Siemens išmetimo bakelis. Dabar kalbant apie variklį, tai viena didelė svarbi modifikacija yra Apex Power FC valdymas, variklio valdymo kompas. Iš tikrųjų toks dinozaurinis kompiuteris, nes jį suprogramuoti yra tikrai sunku. Lietuvoje yra turbūt kokie 2 žmonės gal, kurie turi iš vis galimybę prisijungti prie to variklio valdymo kompiuterio. Tam reikia, aišku, ne tik kokių ten oldschoolinių XP Windows'ų, bet ir specialios jungties, kuri šiaip ten nemažai pinigų kainuoja. Jeigu kas nors ieškosite tokio kompo, tai žinokit, kad bus reikalų. Norint suprogramuoti, bus reikalų. Pirmą kartą mašiną programavom gatvėj.
bet po to karto pasikeitė ir išmetimo sistema, ir daug visokių dalykų optimizavimo padarėme. Ir paskiau su Jonu iš TIA Racing, su žmogum, kuris padėjo man tą motorą visų pirma čia ir patalpinti. Su juo nuvažiavom ant stendo su stabdžiais ir susiprogramavom tą variklį taip, kaip priklauso. Tai paskutiniai rezultatai. Čia yra mano galios kreivė, čia yra arkliai. Apatinis grafikas yra tai, kas buvo prieš remapą. Tai yra suprogramuota gatviai. Iš tikrųjų, gatviai, suprantu, dėl ko programuoja gatviai žmonės, nes, visų pirma, tai yra gerokai pigiau, bet yra ir kita medalio pusė, jūs su savo kūnu nepajausite jokio skirtumo, jūs kažką pakeičiat kompe ir neaišku, ar čia geriau ar blogiau. Tai žodžiu, prisukom 118 kW arba 100 šiam arklių. Per keletą programavimo valandų Jonas atsuko 220 arklių. Tai iš tikrųjų skirtumas labai didelis, galima sakyti, plius šiam arklių. Tikrai pasijautė, labai atsigavo motoras ir taip pat ir sukimo momento kreivė. Aišku, labai stipriai skiriasi. Tai įsivaizduokite, jeigu aš prie 7500 turėjau maždaug 135 newtonus, dabar aš turiu beveik piką. Maksimalus sukimo momentas šito motoro yra 198 Nm ir aš skaitau kaip iš 1,8 litro atmosferiko visai geras rezultatas. Tai žodžiu, mašina sveria apie 1 toną, dar nesvėriau aš jos, bet su 220 arklių, jinai tikrai vikri. Tas vadinamas VTEK-as įsijungia nuo 5500, ir matosi, kad čia buvo taip, kad fazės įsijungia, lygtais kažkoks šuolis buvo į viršų ir tada kritimas ir vėl kažkoks kilimas. Labai netvarkinga buvo kreiva. Tai dabar viskas labai aiškiai, nuo 5,5 įsijungia fazės ir mes turime gana nemažai, apie 3000 apsukų mėsos, nes motoras sukasi iki 8400. Kadangi jau variklio gaubtas pakeltas, tai aišku, kiti modai yra aftermarket stratbarai, toks pat yra ir priekyje, ir aftermarket apatiniai stabilizatoriai. Čia nelabai matosi, aišku, man bus sunku įparodyti, gal ir truputį matosi. Tai yra kelių padėčių reguliuojamas apatinis sveibaras ir taip pat stovi panašus ir priekyje. Šiaip labai rekomenduojama modifikacija šitai platformai, sako netgi svarbiau negu coiloveriai yra apatinis anti-roll baras arba sveibaras. Tai tikrai rekomenduoju, kas tokią platformą turite, nepagailėkite kelių šimtų eurų ir nusipirkite bent jau galinį sveibarą. Kalbant apie modifikacijas, apie pakabos modifikacijas, tai iš tikrųjų šį sezoną tik tai susidėjau BC Racing BR serijos coiloverius. Labai gerai pasijautė mašina. Kartu su coiloveriais sudėjau ir taip pat Super Pro poliuretaninius silent blokus. Tai tikrai dabar tokia standi važiuoklė. Nėra taip, kad jinai labai stipriai krato. Matot, Camaro ratų bazė yra gerokai ilgesnė negu Miatos. Tai jinai tokia truputį gal stabilesnė yra esant dideliam greičiui. Esant mažam greičiui, jinai turi polinkį understeerinti ir tą sunku pagydyti. Tai vat galinis apatinis šoninio posvirio stabilizatorius arba tas anti-roll baras arba sveibaras, čia kaip pavadinsit, taip nepagadinsit, iš tikrųjų labai gerai gydo šitą problemą Amero. Aišku, vien to man neužteko, kad aš galėčiau ten konkuruoti kažkur slalomuose, nes vis tiek važiuojant lėtai nėra tiek inercijos, kad priverstų automobilio galą slysti. Iš šitoj vietoj man padėjo automotyvai ir taip pat pereisim ir saloną ir parodysiu kodėl. Salono reikalai. Iš tikrųjų, salone nėra tiek daug modifikacijų, jos tokios gana paprastos turbūt. Nupirkau 2 Sparko Evo 2 sėdynės, jos visai patogios. Gal kokių dydžių didesnės negu man, bet dėl to aš galiu pasisodinti ir kiek didesnį už mane keleivį ir tikrai nėra problemų. Taip pat galiu šitoj vietoj pasakyti tokį dalyką apie 3 kartos Amerą. Jame yra truputį daugiau vietos aukštam žmogui negu NB Miatui. Nes tikriausiai NB Miatų savininkai, aukštesni savininkai, truputį keikiasi ir ieško to kiekvieno centimetro. Tai šitą sėdynę sudėjus, sėdėjimo pozicija pakrito kokiais 3 centimetrais. Ir dabar aš esu, kai užsidarau duris, toks jaučiuosi, lygtais esu giliai įkritęs ir man čia tikrai patinka. Turiu RRS vairą užsidėjęs sportinį, pipsiukas, aišku, šitas neveikia, pipsiukas relocatintas į šitą vietą.
VazCorp shifteris. Vazas išdurėžė kažkada šitą shifterį, net neatsimenu, iš kur aš jį paėmiau, man atrodo gal iš kokios sieros, negaliu pasakyti, nežinau. Ir čia yra tas daiktas, apie kurį aš kalbėjau, kuris padeda slalomose. Tai yra hidraulinis rankinis, reversinis cilindriukas, reversinė sistema, automotyvai sudėjo, iš tikrųjų žiauriai patenkintas esu šituo dalyku ir mačiau, kad daug žmonių tikrai straglina važiuodami su 3 kartos MR slalome, nes paprasčiausiai tą mašiną understyrina esant nedideliam greičiui. Nėra kaip išprovokuoti be rankinio jos lysti, tai čia yra tokia, šventoji rankena, tiesiog trukt ir viskas ir važiuojam šonu. Tai tiek maždaug yra reikalų salone, aišku, čia dar yra ir galiu parodyti. Galima per štai šitą kontrolerį susiprogramuoti kompą, bet, būtų toks savotiškas hemorojus, nes įsivaizduokit visą Excelio lentelę, kiekvieną celę reikia mechaniškai po truputį ten didinti, mažinti, čia būtų... Oi, net nenoriu pagalvoti apie tai. Bet ekstra atveju, jeigu kažkas negerai atsitiktų, jeigu detonuoja dar kažkas, tai galima truputį sustoti ir pasiprogramuoti, tikriausiai taip. Tiek yra apie saloną tikriausiai. Dar vienas dalykas salone. Kai šitą mašiną pirkau, jinai jau buvo su hardtopu. Ir aš kažkaip, man patiko, kaip jinai atrodo su hardtopu, aš jį buvau ir nusiėmęs, pasivažinėjau ir su atviru stogu ir taip toliau. Bet aš supratau, kad man nepatinka kabrioletai, bent jau tokie kaip šitas, jeigu koks būtų Boxsteris ar kažkas tokio, tai gal ir visai nice. Bet konkrečiai šitas man nepatiko ir aš tą minkštą stogą išsiėmiau, gražiai pasidėjau, kadangi jis yra tvarkingas, tada nusipirkau suplyšusi, išpjoviau minkštąją dalį ir dėjau visą konstrukciją, nes jinai veikia kaip standumo elementas. Iš tikrųjų, sutaupiau šiek tiek bagažinės, nes šita mašina neturi bagažinės, priekyje ten yra parodija, o ne bagažinė. Tai dabar čia galiu pasidėti, nežinau, šalmą, kuprinių keletą, žodžiu, tokia MR-as tapo truputį praktiškesnis. Taip, dar kalbant apie vidų, irgi tokia viena smulkmena, įdomi detalė. Tachometras rodo iki 8000, bet motoras sukasi iki 8400, kas yra truputį žemiau. Bet šitas gamyklinis tachometras nerodo daugiau 8000, tai rodiklė sustoja ties šitą poziciją, o iš garso dar girdisi, kad variklis ir toliau dar dasisuka. Tai žodžiu, tokia įdomi tikrai detalė, bet galėjo Toyota padaryti taip, kad ta rodiklė suktųsi ir toliau. Kągi, Garsas yra viena iš priežasčių, dėl kurios man nesinori nei turbos, nei superchargerio, nieko, kas gadintų atmosferiko kvėpavimą. Nes iš tikrųjų jisai yra garsus, bet jis yra geras. Geriau girdėsis. Fazės nuo 5500, dabar yra 3,5. Nežinau, man visai patinka. Tuneliuose tai tikrai ten daug triukšmo, bet kažkaip visai smagu. Kalbant dar apie shifterį, tai toks dalykas, jisai nėra čia kažkoks short shifteris, čia yra tiesiog shift knobas, tas burbuliukas, o visa kita yra standartas. Aš tą tinklelį išėmiau tam, kad man tiesiog gražiai atrodo, kai matosi shifterio vaikštantys elementai. Tiesiog čia toks maža dalelė Lotuso. Vairuoju aš visą laiką su pirštinėm, nes šitas vairas 330 mm, kurį nusipirkau, yra suversta oda.
Tai iš tikrųjų jau daugiau negu metus, gal apie 1,5 metų aš tą vairą turiu. Ir galiu pasakyti, kad jis visai geros būklės. Matyt, dėl to, kad aš visą laiką vairuoju su pirštinėm. Kai vasarą gal truputį ir karšta būna tom rankom, bet labai padeda va taip. Atsidarai langą ir... kaip gera. O šiaip sakau, labai patenkintas esu automobiliu. Galėtų 6 pavara būti ilgesnė, tai tikrai dažniau išvažiuočiau į kokią truputį ilgesnę kelionę. Bet, jinai, nežinau, jinai visai yra civilizuota, apart triukšmo. Ir tuo pačiu, manau, visai capable trasoje. Bent jau savo klasėje, tai yra iki 2 litrų klasėje. Tai automobilis yra tikrai pajėgus. Reikia tik tais mokytis vairuoti. Ko aš nemoku daryti, tai nemoku stabdyti. Pasižiūriu archyvus pavyzdžiui, iš press ralio, iš kitokių trasų. Ir matosi, kad aš gerokai per anksti stabdau ir daug laiko praleidžiu tiesiog kaustindamas. Tai yra, nei spaudžiu gazą, nei spaudžiu stabdį. Tai va, tiek yra apie variklį, tiek yra apie važiavimą. Judėsim prie išvaizdos. Bet prieš tai dar vieną kartą. Kaip narkotikas. Gal biškį geriau. Na ką, ir išvaizda. Kalbant apie išvaizdą, tai aš niekados iš tikrųjų nebuvau fanas šitos mašinos išvaizdos. Aš tikrai jos nesirinkau vien dėl to, kaip jinai atrodo. Bet galiu pasakyti, kad sudėjus pakabą ir sudėjus šitos 17-inius ATS-us, išvaizda stipriai atsigavo. Bent jau mano subjektyvė nuomonė, MR-as taiga iš kažkokio bjauriojo ančiuko tapo visai gražiu sutvėrimu. Tai dabar jeigu apie modifikacijas išorės kalbėt, jų nėra daug. Čia yra viso labo tik tais ratai. Ratai yra 17 colių skersmens, 7,5 pločio. Vienas ratas sveria 7,1 kg. Posūkėse jie truputį kartais rabina. Matosi, čia ta arka yra tokia biškį iškelta jau. Tai reiks galvoti, ką čia ar valcuot kažkaip, ar dar kažką, nežinau. Pirkau štai šitas ausis, vadinamas inteiko panelės kažkokios, ar kaip čia jas lietuviškai net neįsivaizduoju, nėra tokio. Turbūt valstybinė lietuvių kalbos komisija dar nesugalvojo žodžio šitai detaliai. Tai va, tai nupirkau šitos. Nesu tikras, ant kiek jos veikia, nes, atrodo, lygtais jos yra labiau išlindusios, išsikišusios, bet kiek čia to oro pagauna, sunku pasakyti. Tiesiog man labai patinka, kaip jie atrodo. Tai bent jau žiūrint tiek iš šono, tiek kampu, visai kažkaip tinka atrodo. Apie išvaizdą viskas praktiškai, viskas. Antena, kadangi buvo sugedus, tai lūžo. Jonas čia užlipdė tokį, meškašudžio gabalą, tai jisai jau 2 metus čia laikosi, nes nesugalvoju, kaip šitą skylutę gražiau uždaryti. O visa kita, tai čia yra praktiškai standartas. Nieko daugiau ir nedaryta. Jeigu aš dabar kalbėčiau apie kažkokius, ateities planus ar ką aš dar norėčiau padaryti šitai mašinai, tai kartais pagalvoju, kad gal visai nice būtų užsidėti kokią nors turbą ar kažką panašaus, bet iš tikrųjų po paskutinio sumepinimo aš esu daugiau negu tik patenkintas šitos mašinos dinaminėmis savybėmis, tai artimiausių metų tikriausiai nieko ir nedarysiu su tuo motoru. Vienintelis dalykas, kurio man labai bent jau atrodo, kad trūksta, tai yra tarpinis tepalo aušintuvas, tepalo kuleris. Tai galvoju, kad reikėtų iš tikrųjų nusipirkti tokį dalyką ir taip pat pasistatyti alyvos temperatūros matuoklę, gal net ir spaudimo matuoklę. Žodžiu, čia yra dalykai, kurie padeda išvengti didelių damedžių, didelių problemų. O visa kita man kol kas labai patinka, iš tikrųjų man patinka, kaip jinai elgiasi, man patinka, kaip jinai valdosi. Man patinka jos garsas, jinai tiesa triukšminga mašina, tikrai triukšminga, nieko negaliu pasakyti. Tai ką, tiek apie mano 3 kartos MR-ą. Aš iš tikrųjų visai nesigailiu. Kai aš nusipirkau juodąjį, aš su juo pasivažinėjau, tada juodą MR-ą pardaviau dėl S13, bet, paradoksalu, istorija apsisuko ir S13 aš lygiai taip pat pardaviau dėl šito MR-o, netgi su užkalusiu varikliu. Tai tokia truputį juokinga istorija, bet manau, kad viskas čia įvyko labai gerai ir aš tiesiog džiaugiuosi, kad šita mašina yra,
gerokai smagesnė netgi, negu aš tikėjausi, kad jinai bus. Tai su jumis buvo Motoring Matt ir parašykit kažką į komentaruose, nežinau, jeigu jums įdomu, aš atsakysiu jūsų klausimus. Ir iki greito pasimatymo. Iki.